UBR Motors – automobiliai iš Amerikos ir Europos aukcionų. Sveiki visi, su jumis sveikinuosi tiesiai iš garažo ir noriu su jumis pakalbėti truputį apie Citroeną. Tiksliau ne aš, o mano kolega. Labą dieną. Jau užsivariau Citroeną ant keltuvo, nors video nesurinko 5000 laikų, bet nusprendžiau pasižiūrėti, ar įmanoma šį automobilį paruošti bekeliai. Einam su manim, parodysiu į ką įdomaus. Darome variklio gaubtą, opa. Taip, dabar reikia. Juvete, provokuoja. Nieko, nieko daugio. Tarp kitko, kaip matote, mano taurė net laikė. Pradėkime matyti iš vieno pagrindinių dalykų. Offroad'e oro paėmimo išvedimas šnorkelis. Labai tikėjausi, kiek buvau iš vaizdinės atminties prisiminęs, kad štai čia yra oro filtras. Ir galvojau, kad va čia vat, per sporno tokį puh, vamzdį, tik puh ant stogo ir viskas. Bet oro paėmimas yra štai čia. Ir tai labai stipriai apsunkina viską. Galima taip, galima čia skylę daryti, tokį pravedimą, bet... Ar tikrai to reikia? Ar tikrai verta taip daryti? Tai vienas iš dalykų, kuris man labai nuliūdino, bet tai nėra pats blogiausias dalykas. Čia, kaip minėjau, padaryti viską įmanoma. Žiūrėjom toliau. Tai jaučiu vėl apsipilsiu. Opa. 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 Dabar automobilį. Up. Tiesą pasakius, galvojau, kad mano automobilio būklė yra geresnė. Palai, reikia pažiūrėti, ar laikosi. Niekur nedings. Automobilis pasiekė savo aukštumus. Tai va. Galime pradėti nuo slenkščio, neslėpsiu. Pirkdamas šį automobilį nelabai stipriai atsižvelgiau į kėbulą, nes, sakė, papuoja slenkščiai, bet pakelt galima. Kaip matome, automobilis pakilti, pakelti galima. Bet čia skylė, dabar einam prie štai šio slenkščio. Tai čia matome jau stipriai susisluoksniavusi metalą ir taip pat akivaizdžiai matome, kad buvęs kėlimas nepavyko. Ir dankratas sulindo į slenkstį, ko pasiekoje atsirado dobė. Einam prie kito slenkščio. Sekantis slenkstis galinis. Lygiai ta pati situacija, tik, kaip matome, štai čia jis jau buvo tvarkytas. Čia gal net ir matosi kažkokios tai makroflekso detalės. Nu bet, žinot, kad lėkt offroad'e, slenkščio nereikia. Bet, žiūrėkit, čia turime plastikinį kūro baką, kurio užpilimo žarna eina tiesiai po dešiniuoju galiniu ratu. Nežinau, kolega jums matosi, nesimato, bet štai čia. Aišku, galima bandyti apeiti, ten kažką galvoti, dėlioti, komplektuoti. O, jie. Hello from another side. Jeigu daryti šitą automobilį bekeliai, va štai šį detalę turėtų eiti lauk, bet na, jau ir taip prašosi išeiti lauk. Kūro užpilimo žarna man kelia didžiausią nepasitikėjimą, kad ją pratrinsim, prakiurdysim ir liksim be degalų tiekimo. Kitas niuansas, kad šis automobilis neturi spyruoklių. Aš žinok, net neįsivaizduoju, kad šiaip per šitą važiuoklį, bet va čia yra vadinamas tos kriaušės. Ir šita kriaušė irgi kelia labai nepasitikėjimą ir va čia va, prie jos yra jau net pabėgę vos vos. Tai tas irgi taip, toks 50-50. Arba šiandien, arba rytoj, arba jau. Visas galinis tiltas yra su kirmijas. Aš bijau, kad ant rimtesnio tramplino jisai mus ir, sakant, išeis iš pokalbio. Čia va kažkas atkybė. Čia net nepasakyčiau, kad gamyklinė apsauga. Ir man atrodo, kad čia yra kūro kažkas. Bet, pavyzdžiui, kas liečia, nežinau, pamenot ar ne, istoriją su Kestu, kur į medį. BB, kur mersė 123, kurio tarp kitko grotelės pas mus kabo. Landžirona ėjo lauk. Tai čia su landžeronais, nešančiosiom konstrukcijom yra kiek geresnė situacija. Net sakyčiau visai nebloga situacija, todėl kad vietomis net antikorozinė danga yra nepažįsta. Kitas dalykas, labai labai žemai karteris. Karteris yra, va, iš karto. Čia galima kažkokį tai dugno apsaugą, bet smūgis pirmas, karteris antras. Dar vienas keistas dalykas, matyt, pirmą kartą tokį dalyką matau, kad kondiškės siurblys laikytųsi ant karterio. Tai kaip taip, kas man dar labai nepatiko. Važiuoklė paprasta, sakyčiau, net labai panašiai į BMW, bet va šitas va stabilizatorius, nu va čia yra plūgų plūgas. Čia ta prasme, ar lysvės galima su juo bekeliai. Bet ką galiu pasakyti, 99 metai, Citroeno būklė visai padori,
Slenkščiai šitaip supuvę, nu, parodykit man kitą 99 metų mašiną, kuri Lietuvoje, man atrodo, ten nuo 13 ar 14 metų ir kad būtų nesupuvusi. Nu, tikrai bus paveikta. Plius, nu, aišku, jeigu žiemą nenaudoja, tai gal ir nebus. Mano kol kas svajonė su offroadu žlunga, bet man kilo kita idėja, ką galima būtų išbandyti su šiuo automobiliu. Kiek šis automobilis gali? Tai labas vakaras iš saulėtosios Lietuvos ir šiandien atliksime bandymą su Citroen Xantia. Ir kas yra įdomiausia, kad sulaukiam iš sekėjų tokių žinių, kad šį automobilį mėgo labai kontrabandininkai bei statybininkai. Todėl mėgo dėl to, kad šį automobilį atlaiko ypač didelį svorį ir, taip sakant, net nesusėda važiuoklė. Tai va čia kodėl mėgo juos kontrabandininkai, nes netrodydavo per stipriai pakrautas automobilis. Pakeitėme visus ir šiandieną ką padarysime, tai bandysime kaip įmanoma daugiau sukišti žmonių į šį automobilį. Lipsime ant kapoto, ant stogo, ant bagažinės, visur kur tik tai įmanoma, kad pažiūrėti, kiek gali šis atlaikyti automobilį. Aš manau, kad daug neatlaikys, todėl kad pagyvenusi visai važiuoklė, bet toks ir yra mūsų tikslas, pažiūrėti, kiek atlaikys žmonių. Ir bandysim dar plius minus galbūt pasiskaičiuoti, kiek jų svoris yra. Tai yra, kokį bendrą svorį sudėjome į automobilį. O jeigu tu rašai mums dabar į Instagramą, kur galima gauti lipdukų, mes lipdukus dažniausiai daliname gyvai. Tai yra, kai būnam renginiuose, sugalvom kažkokį nesąmonę ar dar kažką. Jeigu tu norėjai lipduką, tau reikėjo būti čia. O jeigu dar negavai savo lipduką, sėk mūsų Instagram'e ir pamatyk, kur mes būsime ir ten atsimk savo lipdukus. Šiaip labai daug žmonių rašė ir klausė, kodėl niekada nedarom jokių išbandymų Kaune. Tai prisiminiau, kad kažkada ir Uber kalėdas darėm pas Vygą garažę. Tai aš manau, kad galbūt greitų metų reikės kažką padaryti ir Kaune. Manau, padarysime. Dabar automobilis yra normalioje pozicijoje, tai yra neiškeltas, nieko jam nepadaryta. Ir dabar bandysime susodinti kokius 6-7 žmonės, gal kokius 3 į galą, 7 kokius į priekį. Nu, žodžiu, bandysim susisodinti kaip įmanoma daugiau žmonių ir išsikelt. Pažiūrėsim, ar bent jau jisai pasikeli. Jeigu išsikels, tada bandysime krauti visus likusius žmonės ir juos kišime visur, kur tik tai įmanom. Pradedam nuo didžiausio. Važiavo dar žmonių. Klausyk, labas. Man reikėtų maždaug tavo svorio. 103. Tave paimsim kaip vairuotą. Gerai, daryk. Kiek svorio, sakai? 110. Turim jau virš 200 kilų. Kaip 2 litrai plytą? Kiek sveriat? Pintuką. Kiek svoris? Vienas. Jau turim 384 kilogramus. Šok, kiek sveri? 105. Jūs iš karto būdų į bagažinę. Kiek jau turim? Atsisėskit. Dar tilus. Laurinai. Taip, tai dabar turim grubiai 700. 8 kilogramų. Tai čia jau daugiau negu žegas pakėlė. Kaip čia dar ką įkišt pas jūs? Aš tai, aš manau reikia kelt. Žiūrė, dabar pabandom išsikelt. Galas susėdęs nuo varės. Priekis iškylo, galas susėdęs. O, ką galas? O, kelio, man atrodo. Ne, nekylo. Nekvepuokit kelią. O, gerai, pagazuok. Gal reikia kažkaip priekį nusvert. Bandom ant priekio kraut žmonių. Svoris. Kiek svorio? O, veidrodėlių jau. Palauk, svori, atsargiai tu tik tai. Atsargiai tik tai. Turim toną 258. Galas nenori kilti. Galas nepakyla. Liūdnokai atrodo. Aš siūlau dabar padaryti taip. Siūlau dabar visus išlaipint. Palauk, kol išsikels ir tada bandyti susėsti ir žiūrėti, ar susėdo. Išlipam. Palaukiam, kol pakyla ir susėdam atgal. Dabar tas, žinot, kai važiuoji į palangą trumpas į tualetą subėgimas. Realiai tai atrodo kaip ekskursija atvažiavo. O! O! Pala, o tai jinai visą laiką buvo pakilusi. Dabar jaučiu, reikia bandyti visiem atgal sulipti. Visi po trumpo sustojimo. Bet žiūrėk, dabar tikrai vaizdas geriau. Taip. Dabar nesėda. Jeigu tai vat pro šalį važiuotumėt, net nekiltų įtarimas, kad jūsų tiek. Ir žiūrėk, ir amortizuoja ir viską laiko. Ir žinot, kas yra jakingiausia? Kad Citroenui nieko. O kiek svorio turim? Toną 300 beveik, jo. Aš jeigu ant stogo užlipsiu, bijau, kad įlūšiu. Neįlūšiu. Va, ant slenkstuko. Ir ką, nieko? Reikia sugalvoti, kaip sulaužyti Citroeną. Kiek palauk skaičiavim? 16. 16 žmonių. Viskas, kas atsitiko, tai nulūžo veidrodėlį. Kaip vertinat Citroeną važiuoklį? Sakyčiau, neblogiau už Maybachą naują. O kaip jums važiuoklį? Nerealiai.
laiko? Super. Kaip jums Citroenas? Idealus variantas, 100 eurų siūlau, iš kur paimu vietoj. Manau, galėsi jį įsigyti per auta. Jo, aš jį manau, po šiandienos fotkinčių. Keičiam į Opel. Keičiam į Fordą. Ne. Keičiam į Fordą, keičiam. Dabar, va. Žinot, tas savo, visi jo dabar nori. Dabar visi jo nori. Labas vakaras. Sveiki. Kaip Citroenas? Puikiai. Kaip važiuoklė? Geriau nei Bemso. O kodėl tu atėjai pešiom? Remonto Bemas. Kaip Citroenas? Tobulas. Ar patiko kelionė? Tai žinau, aš žiauriai. Turit automobilį? Ar... Turėjau, jau parduotas. Dabar kitas išbandymas yra parduot šį automobilį. Visi iš karto, tai va, matau, skaičiuoja, kiek čia galima bus pastatyti, bet jo, automobilis bus parduodamas per auta, ta, su nuliniu rezervu ir bus parduotas su didžiausiai pasiūlytą sumą. Taip, kad susimatom auta. Ačiū visiems, kas bandė sulaužyti automobilį. Nesitikėjau jūsų tiek pamatyti norinčių sulaužyti automobilį, bet kaip suprantu, laužyti yra smagiausia. Ačiū visiems, kas atvarėt, kas galėjot atvaryti ir kas dabar žiūrit serį. Žinau, kad jūs paspaudėt patinka, o tie, kas nepaspaudėt patinka, paspauskit patinka. Arba kaip aš sakyčiau, like, share and subscribe. Dublis numeris 2, vėl bandom išlošti Jaguarą. Sekanti mašina irgi labai įdomi, yra Ford Bronco 22 metų. Tuoj susiloš keletas automobilių. Ir skambinsim. Ir bandysim laimėti iki 10 tūkstančių. Va, Bronco dabar. Va, koks jisai. Ujei, kaip jie. Nori visi. Nu, liko viena mašina. Ir bus sekanti jinai. Aš mačiau, kad prieš tai buvo 3,5 tūkstančių, man atrodo, už jį pastatyta. Ai, žiūri irgi, ne? Jo, įsijungiu, aišku. Tai tuoj pamatysim, kas čia bus. Ar yra susidomėjimas, ar nėra susidomėjimo. Ar pasiteisins aukcionas? Jei ką, tai ketvirtuką aš po to galvoju, žinok. O, žiūrėk, kaip daužo jį. Mažai, da. Bet autobydas, matyt, nustatytas, nes matai, o, HR, viskas žmogus stato, nes ne taip greit permušinė. 8,4, tu matai, ne? Jo, 8,6. Jo, 8,6, nu, pabėgs, nepabėgs, nu, kažkas tas labai nori. 10,25 paskutinį daryt. Dėk. Nu, daryk. Tai viskas, mes higher bidder. O, 10,125. Dar. Nes jis jau nebežino, ar nori. 10,325. Dar šiandien. Blemba, permušę. 10,5. Nu, davai šiandien. Jis jau dvėjoja irgi, ar jis nori jo, ar nenori. Sio. Mes laimėjom. Tai jisai turi kažkada toj man ant derybų atsirasti. Tai aš spėjau, kad man pasiūlys 11,900, nu ir reikės derėtis. Tai aš manau, kad mes liksim ant to pačio. Jo, ne, kainas liekam. Tai aš tau pranešiu. Va, tai va, sukyla kaina. Nuo 5000 iki 10,525. Taip, laukiam derybų ir žiūrim, kas bus. Šiaip, ką galiu pasakyti ai, kaip kas vadina, tas taip tam gerai, žodžiu, labai kažkoks įdomas pavadinimas aukciono. Nu, su derybom pas jos taip yra sudėtinga. Yra keletų mašinų neatidavę dėl 2,5 dolerių. Tu prasme, tarkim, va dabar va, būtų pas jie rezervas 10,550 ir neatiduotų dėl 2,5 dolerių. Šitas aukcionas buvo 4. ar 5. aš dabar jau nebepamenu. Prieš tai gal 2 ar 3 savaitės atgal lošiam ir jinai buvo buy now 11,900, jos nieks nenupirko ir dabar aš tikiuosi, kad 10,525 bus jinai mūsų. O dar sekantis mano pirkinukas bus BMW. Pabandysim laimėti E93. Šiuo metu yra 9 valandas vakaro. Naktiniai perikupai, amerikietiški perikupai. Šiaip iš tikrųjų, ką norėčiau pasakyti, kad sausį dabar nusipirkti mašiną už gerą kainą yra pats geriausias momentas, todėl kad, ką aš pastebėjau, netgi, pavyzdžiui, jeigu rašo 9-7 minutės, ne, tai net aukcionai daug greičiau praeina. Labai daug Vokietijoje mašinų be rezervų yra parduodama. Ir ta prasme, daug kas po švenčių atsigaudinėja, pinigus laikosi, kažkam per šaltą pirkti mašiną. Tai dabar yra labai geras metas įsigyti automobilį pigiau. Šiaip iš tikrųjų, mes AMG praeitais metais irgi nupirkom prieš pat šventės, gruodžio 13, nu vat kažkur link 20 dienos, žodžiu, kad jau artėjo šventės, kad visi ruošiasi šventėm ir pavyko pagauti ženklį pigiau, vos ne 10 tūkstančių pigiau, todėl kad kiek prieš tai bandėm, visi virš kiam išeidavo, o mes tram 2,
250, man atrodo, laimėjom. Tai žodžiu, geras metas tikrai įsigyti yra automobilį. Pasiūlymas mūsų yra 11 250, bet klientas nusprendė, kad lieka prie savo statymo ir nekelia. Waiting for seller. Seller's response. Atiduos ar neatiduos? Atrodo, atiduos. Man irgi taip atrodo, kad atiduos. Pavyko? Sold. Atidavė. Matėjai, kaip tu ir sakėjai. Atiduos, taip? Nu va. Aš paspėjau. Duok 5. Galėsim nusipirkti ką nors gražaus, ne? Ten yra brolio gimtadienis, jam yra 49 dabar. 48. Ir pas jį dabar prasidėjo ta... Vidurinė, žodžiu, amžiaus krizė. Jo, ir aš labai matau, kad Ignas padarė didžiulę klaidą įsigydamas Citroeną. Ir kad prie jo labai nelimpa šitas automobilis ir, nu, nelabai jam gaunasi kažkokie tai išbandymai su jo. Žodžiu, niekam tikės automobilis, bet aš jums pasakysiu vieną. Ačiū, malonu. Esu ir aš tokią klaidą kažkada padaręs ir nusipirkęs Renault 19. Broli, tavo dovana stovė štai už tų durų. Bordinis Hansas. Ir tai yra... Kemšeštas! Kiam šeštas. Geriausia gimtadienio dovana. Bet čia dar ne plyta. Ką? Bet čia ne plyta, aš girdžiu. Ant skardų. Ant skardų, čia pats geriausias kiam šeštas, va, žiūrėk. Opa. Čia 318. Jis mane bent jau paveš. Pabandom. Kiam šeštas toks gyvenimo matęs. Aš visada norėjau raudono Ferrari pistą. Gavau raudoną kiam šeštą ir irgi. Nu ką, ties draivas? O kodėl akumas salone? Nu, čia biškį yra niuansų. Šitą mašiną yra gyvenimo mačiusi, bet ta prasme, jinai ir neskirta tau kaip dėlį naudoti. O jūs jau bandėte atvarkyti? Nebandėm, tokią nupirkom. Pajudink saloną. O kur bėgiai, kur viskas? Kas čia? Nu žodžiu, čia buvo prieš tai rekaras ir žmonės pigiau atidavė be rekaro. Pagailėjai, mano, ne? Ne, pagailėjau, jie tiesiog pats išėmė. Žodžiu, ir šitą klausyk, mašina tai ką tiek natralo. O, dar dalių yra. Turim BMW, būtų gėda nepadaryt burnout. Ne? Davai, varom. Langas išdaužtas. Dar vieną dalyką pasakyt. Kažkas yra su priekiniais ratais. Jis žiauriai ilgai yra stovėjusi. Ir man atrodo kertasi suportu. O tai burnautas nepavyko? Tu šitas ratas sukosi. Burnautas kažkaip neatbulinių bėgio atrodo turėtų būti. Nedaryk tu daug. Norėt gal pabandyt pavažiuoti? Oi, blemba. Kilimėlį dar pasiūlyk įsikirš. Tavo mašina, tavo bėdus. Ate. Pasakiau tik tai kamerą, kad filmuot kaip stumiu ir išvažiavo. Adios, amigos. Ačiū už dovanas. Nu ką, kaip sakant, kaip geri dalykai prasideda, taip geri dalykai ir baigiasi. Atėjo laikas, kas atsisveikinti tai su šiuo baltu, nuostabiu plieniniu žirgu ir užpliusinti. Žodžiu, ką aš padariau? Tai kaip matėt mūsų Instagram'e, TikTok'e ir YouTube'e, sufotkinau visus privalumus šio automobilio ir sudėjau jį į autoa.lt. Aš jį noriu parduoti už didžiausią man pasiūlytą kainą, todėl kad man atrodo, čia bus žymiausias Lietuvos žigulys, apkeliavęs visą Lietuvą. Įdėjau, dabar nepamenu, kokį rezervą nustačiau, man atrodo, tokį nekuklų. Tai žodžiu, šis automobilis jau yra auta.lt ir man atrodo, trečiadienį baigėsi jo aukcionas, taip kad jeigu norite įsigyti į žymiausią žigulį, einate tenais ir sudalyvaujate aukcione. O jeigu jūs norite parduoti savo automobilį ir aukcioną patalpinti visiškai nemokamai, irgi einate į auta.lt ir įdedate ten savo automobilį. O dabar eime toliau. Zemilkė ir Taganikė viduje. Manau, reikėtų pradžiai nuo ko pradėti, tai nuo kėbulo darbų ir įsivertinti aplamai kėbulo ir jo būklę. Kaip matome, viskas gerai. Jeigu, vat ateisi iš čia, pažiūrėsi, tai va. O tai jo, vieną akį prismerkė, akivaizdžiai matosi, kad linija nesueina. Svarbiausia yra taškus žiūrėti, tai va, pagal šitus taškus matosi, kad nesueina. Palauk, tai labai paprastas pavyzdys yra štai čia. O čia va prismerkė ir matai, kad biškį dešinę nueina, tai logiškai mąstant čia turėtų į kairę nueit, bet čia nueina į sutriptą prancūzišką batoną. Ką tu man primini visą citroną? Aš tau visą gyvenimą priminsiu šitą klaidą.
Kokios mintis? Turiu dar likusius LED barus nuo savo KM6. Ko? Ant stogo. Turiu labai gražius iš Vilspoto padarytus ratus 17-inius. Parodysiu? Sekundėlę. Turime iš podrifto dar likusius va tokius va gražius ratukus. Man atrodo Style 176 su Diamond karatu rožiniai. Nežinau, ar šitam automobiliai tikrai tinka rožinė spalva. Bet Vilspotas pakeis spalvą, realiai dienos klausimas, manau, pas juos. Turiu juos 4 skirtingų pločių, tai manau visai galima būtų gražų vaizduką padaryti. Uždėti rastafkės, platesnius ratus, nusišneko, uždėti rastafkės, didesnės padangas, padaryti šiek tiek aukštesnį ir minkštesnį važiuoklę. Ir turim tokius ratus. Kažkur namie pas tėvus dar turėtų valiotis angelo akytės. Man atrodo net gal geltonas arba baltas. Dabar žinai, geltonas, tai kaip paprastas lempas. Tada taip, turiu stiklo pluošto CSL bagažinę. Tai jinai su tokiu fileriuku ant galo. Arba kažką sugalvot su šita bagažinė. Kokį nors su tokiu spoilerį mažiuką. Šiaip realiai turiu dvi tokias idėjas su šita mašina. Arba padaryti tokį, man atrodo, iš Grau B rally, kaip celika buvo. Ant kapoto tokios lempos. Kur, žinai, tokios 4, man atrodo. Balta. Balta. Balta su žaliu. Balta. Man atrodo, Castrol. Jo. Šito, Liverio. Kažką vat, panašaus padaryti. Uždėti gražius ratukus. Nu, ta prasme, padaryti eksploatuojamą, naudojamą automobilį. Bet naudočiau jį ne ralyje, o kažkur aktyviom pramogom. Gal į kokį žvyrą nulėkti, gal į mišką, gal net ir gerbę kokią užsimesti. Būtinai. Kadangi šiandien jis yra įlenkta ganėtinai nesilpnai. Todėl, kad net sankabos pedalas nepasispaudžia. Mano variantai yra keli. Pasikvies draugą su džipu gerve, kad truputį atitampytų, čia skilutė yra, čia zik prikabini. Kitas dalykas, nuvaryti automobilį Aivarui. Jam irgi, žinau, patinka tokias nesąmonės, kur reikia greit ir paprastai padaryti. Nes čia tikrai nedarysim jokio ledo, mašina neužiuosi jokios parados nieko, bet tiesiog norisi, kad lygiai atsitampytų, taip kokių surišėjų, kad nerudytų, nes kėbulas kol kas, ką matau, tai visai nėra supuvęs. Vairą norėčiau sportinį, nes šitame yra mėgojimo pagalbė šovusi. Taip pat norėčiau davesti iki galo saloniuką. Aš manau, viskas, ko tau reikia, tai viskas susižiūrėti ir važiuoti į dalautą. Kodėl dalautą? Vairą tikrai Tomas turės. Vairą tikrai. Rastafkės tikrai Tomas turės. Padangas užsisakyti, pasimatuot. Realiai, jeigu čia nebūtų taip sulankstyta, tai sakyčiau, labai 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 gyvas KM6 kėbulas. Dar net žiūrėk, dugno apsauga ir nežinau, ar esu matęs KM6 su dugno apsaugom. Čia dar originalus kažkie amortizatoriai, bet vat, ką tik užčiapiu problemas. Į vienus ratus nenori suktis. Prieš rūko lempos vienos nėra. Arba labai einam iš pamašinos. Motoras net nesakyčiau, kad labai baisiai apstepalas, bet tai yra tepaliuko. Sakyčiau, visai neblogas KM6. Nu tai iš šūdo nedavanotumėm. Tai aš manau, kad reikėtų nuo viso ko pradėti, tai nuspręsti, kaip atitiesinti tą sparną. Tai jeigu gautume sparną, galima būtų primesti, pasižiūrėti, kaip užsideda ir kiek reikėtų atkalti. Tada, manau, iš vidaus su kuvalda nuėmus pedalą sankabos atkaltą vietą, kad būtų patogu koją spausti sankamą. Jis dabar taip net spaudžiasi, net iš šono atrodo nueina. Ir dedi ratus ir viskas ir važiuoja. Aš manau, mažiau kalbų, daugiau darbų. Nu ir ko trūksta? Čia trūksta aukščio. Bet žiūrint iš čia, mes matome, jog viskas daug maž kaip ir sueitų. Klausimas. Palauk, dabar vat supratau. O, užsidarė kapotą, supirkiu. Nežinau, ar atsidarys. Dabar žiūrė, jeigu čia kažkas prilaikytų. Jo, tai plunksna yra nulenkta į apačią. Tai ją, jeigu atkalti viršų, viskas būtų idealu. Dabar tą ir pabandysime padaryti. Negarantuoju už save, būkit atsargus. Nežinau, kiek tai saugu ir patikima, bet kažką bandysim. Man čia reikėtų dar vieno atramos taško. Kažkada turėtų pasibaigti amortizatoriaus eiga. O nebus taip, kad tu išrausi amortizatorių? Gal ir bus. Bet aš matau, kad eina. Aš irgi matau, kad eina. Meninis lyginimas, be dažymo. Kaip nepanašu, kad apvalėja tas kelia. Su primatuot sparną. Tik kad čia Ignai, akivaizdžiai viskas blogai. Ai, va, kitaip tai jau specialistas, ne? Akivaizdžiai. Man čia akivaizdžiai viskas gerai. Žiūrėk, jau čia beveik gerai. Prieš tai buvo žymiai didesnis tarpas. Dabar tik tai žinai, kai yra problema. Va šitą vadalę, priekinės plunksnus, reikia patemti tenais. Kaip taip tai padaryti? Nenoriu nieko sakyti, bet aš nežinau. Va, kad pagalvot. Matau, parkuoja mano automobilį. Aš šiandien ryto pradėjau nuo to, kad užsakau į Sonaksą. Palikti klientų automobilį. Ir va,
Bet ne Ferrari'is mano, mano tas baltas. Bet toks va. Varau su fotkinčiu ir tai jūs pardavimuose Toyota Land Cruiser'is, 2016 metų. 2.8 dizeliukas, 103 kW, atkeliauja į mugę. Nu va, turime šiuo metu štai tokį Toyota Land Cruiser'į pardavime. Turi keletą smulkių kėbulo defektų. Yra kablys, galinio vaizdo kamera, slenkstukai, maža rida, 135 tūkstančiai. O Lietuvoje automobilis vienų savininkų. Prižiūrėtas, viskas tvarkingai, kėbulas kaip ir be rūčių, be nieko. Visai fainas modelis. Manau, būtų visai smagu tokį automobilį išbandyti bekelį. Komplektacijas jis nėra pačios pilniausias, bet ir nėra pats tuščiausias. Tai yra biksenonai, šilamas priekinis stiklas, palėtintas, blokiruoti kažkokia, telikiukas, viskas. Ruošis bairis man labai patinka. Opa. Ir čia dar vienas įdrodėlis, kad matyti visą šeimą važiuojančią kartu. Tokios naujienos, varau atgal, reikia mesti jį į mūgę. Manau, jums įdomi šio automobilio kaina. Tai šis automobilis yra planuojamas pardavinėti už 31-30 tūkstančių eurų. Kaip matote, KM6 jau surinktas ir paruoštas važiuoti į servisą. Kodėl į servisą, jūs paklausite, matyt manęs? O todėl, kad mes pabandėme sutvarkyti patys, kaip matote, mums nieko nepavyko ir nusprendėme kreiptis į specialistus, kurie galėtų sutvarkyti šį automobilį. Va tai va, tai todėl dabar sparnas uždėtas, akumuliatorius prisuktas. Dar vieną dalyką, ką paprašysim, kad padarytų, tai sutvarkytų stabdžius. Nes visi gi nori kontento, visi nori daug veiksmo, daug visko, o jeigu aš tvarkysiu stabdžius, tai užtruks kokias 3-4 dienas, aš būsiu labai piktas ir nieko nenufilmuosiu, ir jūs vėl pirmadienį rašysite, tai kur serija dingo. Jo, bandau kurt šitą žvėrį. O, jopšik, matė. Atidaryk duris. Dėl to vat reikia kreiptis į specialistus. O, normaliai. Eina. Viskas gerai. Ir klausimas, ar užsikurs. Akumuliatorių pamiršau pakraut. Kaip bitutė. Gautas iškvietimas, kad Pilaitės mikrorajone blaškosi pasatas parodijas. Taip, gavom iškvietimą, kad žmogus pagavo pasatą ir nori jį kubiai parduoti. Oi, tu tai jis on ratų kokiu. Eik žiūrėk pasatą. Aš jau matau, jisai koks gražus žalias. Žalias, aš ieškau, kur mūsų automobilių priparkuoti ir apskambina pardavėjai. Va, gal ir mūsų pardavėjas šalia pasatas. Dažinėtas. Geras lietuviškas automobilis. Čia bamperiukas, matau, biškį nesueina. Padangėlės kaip ir neblogas atrodo. Vėlytės aparudys, jis jau net buvo galbūt tvarkytas ar dažytas. O čia... Ai, atrodo tikrai nekaip. Labą dieną. Čia jūs pardavės, ne? Jo. Kas su jo negerai? Jie blodėkartai. O iš techninės pusės? Taip, rūkelė ten pabarška, priekį. Tai šiaip viskas tvarkyta, žinai, laikau. Tau vien kodą. Paliuko yra išardomas variklio dangčio. Dviejų dalių. Taip, ir ką mes čia matome. Visur tepaliukas pabėgęs. Kiek čia kilovatų? 103. Tepaliukas tai toks. Tai tu ją kaip nusipirkai nieko nedarėjai, ne? Geriau. Įsivedžiau jos vien kodą per vertikalą ir tai sužinosim. Kur jinai? Generuoja ataskaitą. Ai. Kaip čia viskas negerai. Tokios uždėsim, kas čia bagažiniai darosi. Arba kad nenukristų niekas ant sprando. Čia lyg ir nesimato nieko blogo. Gėbulas tai tragedija. Jo, jis visur dažinėtų. Ir tai natūrasme nelabai kokybiškai dažinėtų. Opa. Rida sukta. Kiek ridos rodo? 229 ridos. Žiūrim, ką parodės. Žiūrėkim. Yra atsukta apie 80 tūkstančių. Kilometrų ir atsukta 2017 metais. Taip pagal idėją turėtų būti 2017 atvarytas automobilis į Lietuvą. Švedija. Va. Pirma technikinė 2017 atsukta rida. Žodžiu, sukta rida 80 tūkstančių. Jis nori užėti 1600, bet jinai nelabai tempiant. 1600 dar būtų gerai su ją prasivažiuoti. Tai va, aš galvoju, kartu su ją važiuoti. Nes čia viskas į pinigus dabar. A kokia tavo galutinė kaina už ją? Vien šeši ir bus galutinė? Ja, žinok, manau, kad mes tada pasuosim, tada, kad nu, su tokio kėbulu už daugiau parduoti bus neįmanoma. Aš manau, kad tu ir pats įstikinai. Šiandien ne vienas perikupas pas tave važiavo. Gerai, ačiū, kad parodė. Ačiū. Viso. Ką, važiuojam toliau? Vakaras, 6:30 vakaro, ketvirtadienis. Ir ką laukime tralo, atvykstančio tralo, atvažiuoja labai įdomus automobilis, bet dėja jis yra ne mano, ne mūsų,
bet labai labai norėčiau tokį automobilį įsigyti. Žodžiu, mūsų klientas vienas įsigijo Volkswagen Golf 7R. Tai reiškia, kad pas jį yra 4 varomi ratai ir 221 kW. Jūs įsivaizduojat, kaip tas papulis lekia? Tai labai nekantrauju sulaukti šito automobilio. Nežinau kodėl, bet man 7 Golfas GTI R'as vienas gražiausių gal modelių. Visą laiką sakau sau, kad nusipirksiu jį ir vis man kažkas koja pakiša. Tai niekaip taip ir neįsigijau ir kad žiūrit mūsų serijas įdėmiai, žinot, kad aš jau gal kokius metus ar pusantrų žadu, kad jį nusipirksiu. Ir man atrodo, vieną dieną reikia tiesiog imti ir nupirkti. R'as tai čia wow, kažkas. Manau, kad aš dar labiau jo užsinorėsiu. Tai toj bus tralas. Taip. Užsidegė lempą. Užsidegė. Buvo Golfas R'as degė. Neutral. Parkingas dega, žiūrėk, dega parkingas. Aš bijau, kad jinai nepradėtų kurtis. Viskas gerai. Neutral. Jo. Tai įjungi, paleisk. Viskas ten švariai gražiai, ne? Nieko negirdžiu, kai jisai sako man. Bet nusikrovo. Paina savo, kaip čia viskas rimta, kaip čia gražu viskas. Šiandien daug nerodysiu, bet rytoj, kai bus šviesu, aprodysiu daugiau šitą automobilį. Einu paleist tralą, nes dar turiu važiuoti į Ukmergę kitą klientų automobilį nukrauti.